Labas vakaras, mėly žiūrovai, su jumis vėl mes, Olimpo podcastas, su manim Tadas Mašina Budrys, Justas Skalbyklė Vėversys ir aš Paulius Anisevičius. Vėl trauksim klausimus, atsakinėsim, stengsimės, kad tas laikas neprailgtų. Tadeli, žem. Kuo Olimpas pranašesnis ir prastesnis už Sūduvą ir Telšius? Kuom pranašesnis, tai manau tom, kad Olimpas yra naujas klubas. Ne pranašesnis, o kaip pasakyti, blogesnis, prastesnis tom, kad pirmi metai Olimpo, jo Sūduva ir Telšiai jau ne pirmi metai NKL. O pranašesnis, nežinau, gal bendruomenė, man taip atrodo vis tiek, kad ir tą patį NKL įėjus. Matosi pilna, tiesiog stafo darbuotojų yra daugiau negu kitose komandose. Šiaip, nežinau. Aš tai manau, kad pagrindinis pranašumas, vis tiek ten yra tų pažįstamų draugų, yra tiek Telšiuose, tiek Marijampolėj, gal Telšiuose šiek tiek mažiau, bet Marijampolėj tikrai yra. Tai nu, esmė tame, kad mes turim po 2 treniruotės per dieną, žinai, ir mes kryptingai sportuojam diena iš dienos, ir aš manau, kad tai turi būti pranašumas, nes kitos komandos, kiek žinau, nėra, kad jos taip dažnai, žinai, aš ir sportuotų kiek mes. Tai va čia turbūt tas pranašumas, kurio mes turim stengtis pasinaudoti, žinai, ir mums pavyks bus matyti, reikia dar daryti kitų visų lemiamų kovų, reikia visą laiką žiūrėti varžybas, kurios yra artimiausias. Nereikia žiūrėti taip toli, bet va, jeigu dabar toks klausimas apie Marijampolę ir Telšius, tai sakau, turbūt tas treniruočių kiekis, žinai, tas procesas turbūt yra. Žinai, nes Telšiai turi, o va, tarkim, jeigu šiaip prie minuso dabar žiūrint, tai minusas yra toks, kad mūsų yra suburta visiškai nauja komanda. Visi nauji, mes esame bent vieni kartu su kitai žaidę kažkur gal anksčiau, ten man ir su Karoliu yra tekę, ir su Kazai yra tekę žaisti anksčiau. Pavyzdžiui, tokie Telšiai, jie, aš nežinau, kiek ten eilę metų kartu žaidžia, žinai, jau jie jaučia viens kitą. Ne vienas finalo ketvirtas buvo. Marijampolė irgi, žinai, yra žaidėjų, kur irgi ne pirmą sezoną, žinai, kartu yra plius dadėjo tikrai gerų žaidėjų ir Domelis, Dominikas Domarkas ir Dimša atėjo, ant dabar asmenų, stipras komandas. Ką jūs tas? Aš manau, kad nieko, mes nenusileidžiam jam, jeigu ko trūks iki laimėjimo. Kitą kartą, kai žaisim, manau, laimėsim. Taip, tiesi šviesiai tokį, žinai. Aš labai tikiuosi, kad tavo žodžiai dėvo jausit, žinai. Telšiai tikrai kandami, o prieš Sūduvą, tai irgi. Nugalimų komandą jau įrodė šiais metais, ne vieni, kad nugalimą, tai. Lygiai taip pat kaip ir rodė kitos komandos, kad mus gali nugalėti, žinai, čia. Nėra komandų, kamuolys afalus, čia yra, sezonas yra ilgas, yra procesas ir tie pralaimėjimai, jie kartais net geriau būna, negu kai kurie laimėjimai, taip. Žinai, jeigu gerai įspiria į užpakalį, tai reikia kažkur pastemti ir tą energiją, tą pyktį reikia išnaudoti, žinai, gerą linkmę. Galėjom gal kitaip sužaist galą. Galiu atsiskleisti, kad buvo momentas ten lygų ir 24 sekundės ir aš komandai sakiau, darom baudą, lai metą, nu, bet mes savo likimą patys išpresim. Komanda sakė, kad mes apsiginsim, man reikėjo pasitikėti. Neišėjo. Ir aš jiems po rungtynės sakiau, kad aš jums pasitikėjau, neišėjo, dabar aš einu namo ir galvosiu, ar teisingas mano sprendimas, vis tiek treneris priima sprendimą ir. Bet tada man reikėjo pasitikėti komandą ir lai jie jaustų, kad aš tikiu jiems. Vieną kablis kiek ten sekundžių nušvilpė baudą mums ir todėl pralošė, bet čia tokį pamoką. Gera. Jo, tada buvo, atsinant, tai Matas buvo, Sandis sakė, kad bandom bauduot ir bandom, taip, nu, polimą paskui pasimti. Nu, ir žinai, tai dabar įdomu, kaip būtų buvę. Nu, mes kažkaip
Aišku, būtų sakę baudot, būtume ten specialiai ir baudavę, žinai, bet nu, kažkaip mačiu gal nusprendėm visi kolektyviškai, kad nebaudosim, nu ir dabar įdomu, kaip būtų buvę, žinai, bet įdomu, aš dar niekad jaučiu, kiek varžydžių dar niekad nėra buvę, kad rezultatui esant, kad lygus rezultatas ir, kažinai, lieptų treneris kitų, kad tipo, dai, baudojam, užpulsim, tipo, padarom, kad būtų nuo mūsų priklausomas atspalimas, žinai, tai dar nėra, tai buvo, tai visai būtų įdomu galba, bet gal kada ateityje. Panaudosim, kas čia žino. Nu ką, skaitau. Kas abiem būnant savo karjerų pikose laimėtų vienas prieš vieną, Renaldas Eibutis ar Sandis Buškevič? Na, nežinau, kaip Sandis žaidžia, nesu matęs, kaip Eibutis žaidžia su. Manau, po pratesimo Renaldas Eibutis ant dviejų taškų laimėtų. Aš savo tai, karjerų pikė. Aš galvoju, vis tiek, kiek žinau, kad vyr treneris Andis buvo labiau metikas, nelabai buvo, kad mėgtų veržtis taip toliau, bet dėl gynybos nesu tikras, bet kiek esu matęs, kiek mūsų asistentas Renaldas, tai gynyba buvo tikrai gerai formai ir nežinau, aš manau, kad irgi mūsų asistentas Renaldas laimėtų, bet irgi, manau, minimalių skirtumų, bet laimėtų. Čia. Nu, aš žinau, tai visą pagarbą abiem, žinai, abiem žaidėjom. Realiai, kai tu žiūri į Renaldą, tai nu, jis yra Lietuvos, va tuo laikotarpiu yra Lietuvos rinktinės, nu, va, iš antrų numerių, nu, vienas iš geriausių, žinai, ta prasme, mes čia šnekam, žinai, ne tai, kad ten vieną vasarą ten gal sužaidė ar kažką, ne, žinai, pastovus rinktinės narys, stiprios rinktinės narys, kurie laimėdavo, žinai, medalius ir visą kitą, tai aš, nu, aš dėčiau už Renaldą, iš tikrųjų, nu. Vienareikšmiškai visi. Atsiprašau, treneri. Iš starto. Ar mokate pirkti dovanas? Ar dažnai nepataikote su dovanomis? Didžiausiai feilai perkant dovanas. Nelabai moku pirkti iš tikrųjų dovanas, jeigu taip nuoširdžiai, kad ir va šiais metais tokiai šventas. Nu, realiai, nes nori niekad, aš suprantu, kad Ne pačioje dovanoje yra esmė tam rūpestį, kurį tu parodai, žinai, tam laiko skirime ir taip toliau. Bet vis tiek niekad nesinori nupirti tų dovanų, žinai, ten to, ko nereikia tam žmogui, žinai, nu ir ten, kai pašninkai ten su ten mama, žinai, su sesė ir ten su dar kažko, nu jam nieko nereikia, žinai, ten viso, ko jam reikia, visko turi ir tada suki galvą, žinai, ką čia pim. Bet vis tiek, bet galų galia svarbiausias dalykas yra, žinai, tas buvimas kartu, žinai, ir tas savo laiko skirimas, žinai, čia yra ta didžiausia dovana, manau, tai. Man tai irgi nėra tas, kad mokėčiau pirkti dovanas, bet bandau kalbėti su žmonėm, kuriems galvoju pirkti dovanas ir bandau ištraukti tą, ko jam galėtų reikėti. Yra pasteisnęs šis dalykas. Nustebiniu vis tiek, o, va, čia tiena kalėdas, norėjau labai šito, kaip čia sugalvoju, kad reikia tam nupirkti. Bet pasiklausai, ištraukė ir nežinau. Bet irgi, va, kaip sakėjai, kad geriausia dovana yra būt kartu. Vis tiek kalėdos didžiausias tas džiaugsmas, kai visi kartu sueina, va tarkim jau, kai yra va, išvažiuoja iš mamos namų, turi brolį sesę, kurie irgi kitur gyvena ir visi kartu vienu metu sueina. Vis tiek visi savo įspūdžius pasipasakoja, pasikalba, taip toliau. Ir, na nežinau, čia yra ta pati didžiausia dovana, kuri gali būti. Taip. Aš tai irgi taip pat kaip ir jūs. Nežinau, nemanau, kad moku pirktas dovanas, bet simboliškai savo artimiem draugam, šeimai nupirki, nepalieki be dovanų ir tiek. Nežinau, daugiau neturiu ką. Mano? Šitą temą. Tave tą dalį. Turėti 100 tūkstančių sekėjų ar laimėti loterijoje 100 tūkstančių eurų? Čia buvo visai neblogi dalykai. Nu čia taip pagaliai dabar tu sėkėjai, ten ko daugiau turi, tai gali kažkaip ten užsidirbti iš tam tu sėkėjų dar, bet aš tas visiškai seno kirpimo su to žmogus, man ten su tai sėkėjais, tai iš tikrųjų.
Nu, man kažkokių labai didelių emocijų nesukelia, kad ten, žinai, ten, tu turi ten kažkokių daugiau sekėjų ir ten neturi jų, kažkaip nežinau, aš ko aš dar tas senų pažiūrų, tai aš jau geriau tikrai laimėčiau loteriją, tiesiog žinai, ir viską. Nu, man tai čia asmeniškai žiūrint, loterija, aišku, 100 000 nemaži pinigai, tu gauni dabar jos, bet jeigu turi 100 000 sekėjų, jeigu darai... Jau galiu į kremuką pareklamuoti. Tai va, kokia kremuka, kokia tai maksima kažką. O, tai... Valandėlis pasiūlyda. Kokia tai Luigi laida. Su to, ja, su to, dentalo kartu. Lamais, na. Valandėlis sukarė. Tai, nu, ateity, manau, tu uždirbsi daugiau pinigų, negu tu gausi tuo metu iš loterijos 100 000. Tai, aš manau, rinkčiu sekėjų skaičių, bet irgi va tas čia dalykas, ar patinka dirbti su kamera, ar nepatinka. Jeigu va, apie šitą aspektą kalbant, tai tada tik iš loterijos iš kameras, tai oi, nelabai kažką. Aš tai imčiau pinigus ir nusipirkčiau tų sekėjų. Ir tą, ir tą. Rai, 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 tiesiog. Ir tada. Viskas labai paprasta. Dvigubai viską. Šiuo metu nešvariausiai žaidžiantis žaidėjas NKL lygoje. Čia tokį. Sunku pasakyti. Čia reikia pagalvoti biškį. Aš tai puikiai žinau. Žinai, puikiai. Aš atletą, kai žaidėm. Pocius. Nešvariai. Skučio kopija. NKL skučios. Aš jau labai gerai pažįstu Pocius už aikštelės ir būs yra... Žiūrė, geras vyras. Mes labai gerai susirėm su jo, iš tikrųjų. Ne, su jo viskas okay, yra ten pavaržybo tie... Aišku, žinai, geras žmogus, tai nereiškia, kad gal aikštelį, bet... Bet aikštelį, tai ten su, kaip bulius su... eina į nugaras daužas, tumdo... Tas yra didelis noras, žinai. Aš taip, dažnai čia nebandau čia pateisinti kažką, žinai, ten šoks, anai, įėjimas, specialiai traumavimas, tai yra, aišku, yra blogai, žinai, bet čia turbūt tas yra, žinai, didelio noro įrodyt, neleisk, kad tavo ant galvos lipti, žinai, tokie dalykai ir gaunas kartais gal ir nekontroliuoja tokių dalykų. O kas pas jumis mažiukai? Aš sakau, aš nelabai dabar, šis dabar dar, kai čia pasiniu metu čia tų varžybų praleidęs esu, tai net sunku pasakyti, žinai. LKL galėčiau drąsiai pasakyti turbūt, bet nacionaliniai lygoje nežinau kažkaip. Kad kažkas kažką jau taip labai specialiai darytų, aš manau, kad tokių žaidėjų gal ir nėra, žinai, kad ant specialiai nesąmonės darytum, ten po koją lystų, žinai, kai metydam kokią koją palieka, jau kur taip ant traumos ribos, tai nežinau, aš gal net nelabai ir susidūriau su tokiais, net nelabai turiu kaip ir atsakyti iš tą klausimą, taip tiesiai, taip pavardėm. Sunku jo pasakyti čia, vardais minėti, kad nešvariausias. Tai net neturi irgi? Ne, neturi net. Tikrai. Visi kaip ir švaros. Šelkėlą, jeigu pavardint. Ne, tai yra irgi, skau, mano labai geras draugas, labai geras draugas. Simas Jarumbauskas, linkėjimai. Sudalyti, labai tu kartais nešvariai žaidi, kas nėra, nu, nėra blogai, žinai. Aš visą laiką, skau, mane visą laiką mokino taip, kad tu būdamas aikštelėje, aišku, ten, neturi ten daryti traumas, bet tu turi daryti viską, kad tik tavo komandai būtų nuo to geriau, žinai. Ten gal kas, ten kokią ten tą baudą suvaidint, gal ten kažkur ten patem, ten kažką padaryt, žinai, ten tokių, kur daly gal nėra ten švarus labai, bet nu taip yra, sakau, aš kažkur, tai man treneris vienas pasakojo apie Dražiną Petrovičių. Nu, va ten tai yra žiaur, ten jeigu žmogus prieš varžybas nesikirpdavo nagų, kad ten prabėgant liaudų draskytis, valgydavo pelėsnį sūrį, kad žaizma šalia, kad kvepotų ir ten smarvė būtų, jisai turėdavo čia tarpą tarp dantų. Jisai išmoko, gindamasis taip, per tą tarpą spjaudyti veidą. Ir tu įsivizduoji, pavyzdžiui, kad tu prieš tokį žodėją, jis tave gina ir tau spjaudą į veidą. Tu jau turbūt nori, žinai, negalvoji, kaip į ką šeimės, o tu galvoji, kaip ten jį nujungti, nuplot per tas varžybas, žinai. Ir tai yra, man tai yra grožė, žinai, krepšiniai, iš tikrųjų, nu, tai gal nėra gražu, bet, nu, va, žinai, va, čia tas toks yra toks dedication, žinai, visiškai, tai man tai visai tokie dalykai yra, žinai, visai žavus, nu, kur jau neperžengia ribos, sakau, ten, kur specialiai traumuot ar ten dar kažką, tai sakau, dar kart simukai, viską tu gerai darai ir labai džiaugas, kad tavo dabar labai gerai sekas, keep it up, seni, viską gerai darai, labai džiaugas. Kas raugim gyta? Jo, mano, ne? Tavo, jo, dabar. Kieno karjera įspūdingesnė? Ramūno Šiškausko ar Arvido Macijausko? Net nežinau, iš tikrųjų. Net nežinau, kieno
daugiau titulų jaučiu pas Šeškausą, gal daugiau yra titulų karjerai. Ar jūs nelabai, ne, ne, ne irgi, ne, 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 ne to laiko tarp. Ne, šiaip man Macijauskas tai yra, šiaip jisai yra įsiminęs toks, nu, kaip asmenybė krepšinė, žinai, tai antrajakais, ten, kaip jisai žaizda, nu, žiaurus žaidėjas, ta prasme, žiaurus žaidėjas. Tai šiaip man yra taip labiau įsiminęs, bet kurio karjera geresnė, paskui ten, nežinau, ten titulais matuot, kaip čia matuot, žinai, kieno geresnė, žinau, aš nežinau, gal Šeškausko daugiau yra, aš šiuo net bijau nusišnekėt, nes nelabai žinau ten, kuris iš jų yra daugiau ko iškovojęs ten, bet šiaip man asmeniškai tai Macijauskas, nu, taip kaip, va, kaip žaidėjų, tai labiau imponavo, žinai. Man Macijauskas irgi, kiek esu matęs, tai, nu, nežinau, geriausias metikas jau čia Lietuvoje. Nežinau, tai, ten kai jau įsikurdavo, taip. Nes rankelė ten yra ledinė, nežinau. Čia klausimas buvo ir sėkmingesnė, ir ar geresnė? Kieno karjera įspūdingesnė? A, įspūdingesnė. Aš tai irgi spėčiau, kad Macijauską ant Ramūno visi, kiek paklausai dabar per tos krepšinio podcastus, tai varo dėl tų ten dviejų būdų, kad prametė tas lemiamas. Na, ja, ten tams. Tokias. Nu, bet visai, bet tos baudos nekeičia, kiek įspūdinga karjera, žinai, iš tikrųjų. Bet tiesiog, va, šneka, prisimena. Bet negalima pykti, nes... Visas varžybas nenaudvėjai būtų tapikaus. Šaltas išėjo. Reikia nedagyventi kito, kad dafudėjai buvau. Šaltas išėjo ten. Va, steliškai žaidėm, reikia nedagyventi kito, kad padaryt baudą, daryti nedaryt baudą, žinai. Viskas galima būti ir kitaip. Aš, pavyzdžiui, apie Šeškauską labai mažai žinau iš tikrųjų. Ir aš, nu, bijau kažką šnekėti, nes aš, nu, tiesiog kažkaip nėra, kad labai daug žinau. Aš žinau, aišku, ten įspūdingas žaidėjas, ten rinktinė visa kita, ten šiaip ten tas klubinis, nu, žiaur. Bet vat kažkaip ten tų daugiau detalių ten, kad jis, pavyzdžiui, ten savo mokslis, aš net nežinau šio dalyko. O dabar pirmą kartą sužinau, žinai. Aš taip pat irgi. Bet tai, jeigu savo mokslis, tai be jokios krepšinio mokyklos, tai nu irgi čia. Tikrai yra aukštas lygis. Jeigu taip pasiek, nuo mažens iki tokio lygio, tai tikrai reikia didelio talento tam. Na. Su kokiu garsiu krepšininku buvote kada nors lyginamas? Boikinsas. Ne, yra buvę su Šakylo Nilu. Įdomu, kodėl. Tada yra buvę. Tie tradiciniai, Šakas, Sofoklis. Šakas, jo. Sofoklis Šarsanytis, legendinis galikas krepšininkas. Buvo dar su Čarlzu Barkliu lyginamas, tai nežinau, prieš porą metų, kai pirmame sezono SNKL buvo, ketvirtų žaidžiau, ne penktų kaip dabar, tai irgi, sakė mūsų Čarlzas Barklis. Tai vat šie trys. Aš tai nebuvau, manau, komentatorius vieną kartą Kalatė supavadino dėl Škosinos ir tiek, daugiau kaip ir nebuvau. Ne dėl žaidimo Kalatė supavadino? Ne, manau. Nu, toks scoring first, klasės labiau nusimeda, toks labiau scoring. Aš tai nelabai iš tikrųjų su, nelabai turėjau, kad ten kažkas su kokiu atlygintų, bet pas jaučiu, norėdavau nuo pat mažų dienų, kad lygintų su Džonu Stokinu, jaučiu labiausiai norėdavau, žinai, esam asistai, ten visa kita žaidėjas, bet kad kažkas kažko labai lygintų, tai nelabai turėjau tokio. Nebaisi. Kas blogiau, kai tu nepataikai su dovana, ar kai tau nepataikai su dovana? Nežinau. Man gal labiau patinka duoti, negu gauti. Tai gal labiau, kai aš nepataikau su dovana. Blogiau. Blogiau, kai nepataiko. Yeah. Aš tai vienareikšmiškai, jau geriau man nepataiko su domana, žinai. Aš jau tikrai paimsiu tą dalyką, žinai, kad svarbu, kad šoks dėmesys buvo parodytas, žinai, kad parodė žmogus, kad rūpio, o nu, žodžiu. Mes metame, žinai, kad jau geriau man nepataiko, jau kad aš nepataikyčiau, žinai. Man tas pats irgi, tai nežinau. Yra buvę, aišku, tokiu atveju, bet nu vis tiek tu laimingas, džiaugiesi ta dovana, kur tu gavai. Dėmesys suteikiamas, vis tiek žmogus galvojo, ieškojo, kad patiktų, kad įtiktų,
Bet nu, jeigu taip jau gavos, nu, bet vis tiek nieko nesakysiu, kad čia, oi, nepatinka. O tai ką nupirko, kad nepataikė? Aš nebeatsimenu, ką man ben buvo nupirkę, bet, nu, aišku, nebuvo aš ten patenkintas nei ką, bet, nu, tiesiog, nu, nebuvo tas dalykas, ko man tuo metu reikėjo, bet, nu, vis tiek aš jį panaudojau, laiko einant ir tiek. Kažkas nevalgoma buvo. Nes valgoma, tai būtų tikrai reikia. Kas įspūdingiau, 5 Guščiko blokai ar 10 Danisevičiaus atletivų perdamų per rungtynės? Aš tai manau Guščiko blokai, nes Danisevičius tai vis tiek tos 10 gali lengvai pasiekti, vis tiek. Jeigu paskaitų Budrio blokai, tai čia, oi, vienareikšiškai. Ne, čia būtų pašto Budrio 2 blokai, Danisevičiaus 2 blokai. Aš tai manau Danisevičiaus 10 asistų, vis tiek. Daugiau gerų atakų. Realiai tai pagalvojas, kad iš tų 10 asistų išeina bent jau 20 taškų. Blokai, jis apginė gal 15. Jeigu paduodė pasą, meti iš pakašės, tave subaudoja ir meti vieną baudą. 10 taškų. Mažiausiai 10, jau. O Guščikas gali 5 trajekus nustoguoti, 15 taškų apginti. Čia, dabar, tai, jeigu, čia labai lengva apskaičiuoti. Čia viską lengva apskaičiuoti. Ne, aš tai manau, kad te blokai yra tokie, kur biški daugiau energijos duoda. Emocinis toks užtaisas, žinai, ten kai Karlis tam pašoka, ten kažkur prie lentos viršaus, pam, vieną, antrą. Tai toks emocinis užtaisas būna, tai aš gal skaičiau, ten tie Karolio blokai, žinai, yra taip. Bet jeigu, tarkim, kaip anksčiau būdavo, tarkim, krepšinio lygose, kad asistas būdavo rašomas ne kaip šiais laikais, tarkim, pabėga dviesiai greitą, paduodi ir asistas gauni. O čia vienas iš mano miesto žmogus, Aidas Viskontas, 18 asistų buvo padaręs ir pats pasakojo irgi podcast'ą, kad čia tie asistai nebūdavo, kaip pasakojo, kad paduodė tiesiog ten jau naulukas. Sumuš negalėdavo sumušti, jo naulukas, nu va tokia va, jau, kur tikrai yra vertus asisto, tokios ir va, skaitydavo kaip asisto. Tai nu, jeigu taip va, tai irgi manau energijos tikrai suteiktuvo tokie asistai. Bet nu šiuo atveju, tai jo, aš irgi užblokus. Pavyzdžiui, vakar Teodosičius, 2.7.14, tai važinai, čia yra žiauris spūdinga, ar pavyzdžiui, kai tu žiūri NBA, nežinau kiek metų, bet šita, kai žiūri NBA, ten tie asistai, ten kai būna, ten irgi 18 padaro ar kažkiek, žinai, nu, ten įsijungi tos highlightus, kurias pasižiūrėt, ten tie asistai, jie ten jokingi, ir ten padoda, žinai, M5, pasigazina, ten banko kokį krosą padarė, prasiveržė, žinai, 3-4 driblingai įmetę, buvom asistas, buvom du taškai, žinai. Nu ir šiaip man, tai asmeniškas NBA kažkas, tai iš vis pajokai yra iki kol ateina pliofai. Buvo žiauriai, pavyzdžiui, aš irgi čia dabar būna sekmadienis rodo, kad ten nuo 10 ant NBA. Nu tikrai yra žiauriai, kai tu pažiūri, tarkim, Eurolygos tokio gerą, žinai, krepšinę pasižiūri. Kokybiško, žinai, bus susijungi ten tą NBA, ten toks likimas gaunas, bet aš atsimenu, kai lošia Miami's, dar kai LeBronas Miami buvo ir su Spursais lošia. Ten Duncanas, Parkeris, Žinobilis, ten Boris Diaw, ten tie visi. Bet ten tai buvo tikrai finalas, kur buvo žiauriai įdomu žiūrėti. Aš ten keldavau, sėkmeną gražį žiūrėdavau, nes ten šių Spursai ten žiau, nu, o ten buvo įdomu žiūrėti. Prieš Novickį irgi įdomiai buvo, kai lošia. Prieš Dallasą, kai lošia, ja, irgi ten buvo. Tik jau galvau, kad ten tikrai ten Miami's turėtų pasimti, žinai, ten pirmas sezonas, bet kad ten Dirkas išdarinėjo, tai yra kažkada fantastika. Kala tada Miami buvo ir Ilgauskas? Atrodo. Jo. Bet tada buvo tas manas, kai galėjo pirmas lietuvis laimėti žiedus, bet nelaimėjo, nes turėjo... Novickį? Dirką turėjo Dallasas. Ką, gerai, mano klausimas, ne? Taip. Ką čia turim? Ar turėjote pasiūlymą žaisti 3x3 krepšinį, ar vilioja šį galimybę? Kaip tik turėjom pietus ir kalbėjom su Jonu apie šitą 3x3 ir jam sakė, kad čia jiem visiškai nepatinka šis sportas, o aš esu visiškai kitos nuomonės, kad man ir patinka, esu pat žaidęs, čia vasarą praėjusią, žaidžiau, aišku, nebuvo tie tas aukščiausias lygis, taip toliau, bet šią vasarą, manau, tikrai bandysiu, nes, kiek žinau, 3x3 rinktinė yra iki 23 metų, mano 21, tai dar yra laiko, gal netyčia išeis kokią komandėlę pakurti. O kur žaidėjai dabar šią vasarą?
Nu, tiesiog tokiose turnyruose, vat, buvo Klaipėdų jūro šventė, visokiose miesto šventėse, bet ten irgi vat, atvažiuodavo, buvo broliai Jūcikai atvažiavę. Prieš juos žaidžiau, buvo viena iš Hoptrans, ne, dvi komandos buvo iš Hoptrans, kur jau normalus, kur jau ten tiesiog su remiais, su kom atvažiuoja, tai vat, buvo tokių komandėlių. Vat, prieš vieną šitą komandą pralošėm finale. Bet tikrai patirtis gera ir šią vasarą sakau, aš tai asmeniškai sieksiu tikrai šitoje vietoje. Aš tai žaidžiau šią vasarą prieitą. Žaidėm dėl kelialapio į Olandiją prieš Telšių komandą ten finale. Pralaimėjom ant vieną tašką. Ne, gal daugiau, bet pralaimėjom. Ir nežinau. Su kas dar komandai visus buvo? Buvo Juozas Balčiūnas. Gediminas Moščiaskas ir Vaištaras, dabar į Amerikai. Aha. Ja, tai va, nedaug trūko, šiaip visai patiko tas 3x3, bet man labiau toks sportas vasarai grinaisai. Nežinau, sezoną, taip, sezono metu noris 5x5. Vasarą smagu. Aš tai turėjau labai ir labai karčių patirčių su to 3x3, nes aš dalyvau du kartus ant tose Hoptrans, vieną kartą už Prienus, vieną kartą už Kėdainius. Kėdainiuose mes turėjom, kai buvom, nu, šiandien žaidėjom, tai turėjom tikrai neblogą komandą, sakau, buvo Kaza, buvo Jucikaja būdu, buvo Krisas Žemaitis, Gintvainis. Jo, ja, ir aš buvau, nu, žinau, tavas tokia komandėlė buvo. Ir mes gerai šiaip jautėmės visai ten, galvom, kad dar, tiesiog, turėjom ten porą treniruočių prieš tai pasidarė ir mums treniruotė visai neblogai sekęs. Bet kai mes atvažiavom jau tas oficialias varžybas žaist, kaip mus ten visi ataudė, aš nemoku apsakyti. Nu, ta prasme, visiškai atavėdė, tai mano ten ta patirtis 3x3, pasukiai su Brienais buvau irgi ten blogai žiauriai sekęs. Ir aš va taip du kartus pabandžiau ir supratau, kad ne man ten eit su vyrai stumdytis, žinai, iš ten daryti, ten, nu, ne mano tema. Ten labiau fiziškas kepšinis yra. Tai nereiškia, kad aš nesu fiziškas. Ne, bet šiuo ten žiauriai sunku buvo. Kai buvo net dvi skirtingos šakas pasirodė. Jo, ten yra daug grubiau, bet aš sakau, dar tuo metu, kai žaidėm, aš galvoju, kad ten gal dar tuo metu gal ir tie teisėjai dar nežinojo, kaip persigrupojo tą 3x3 tą visą dalyką, žinai, nes pavyzdžiui, ten būdavo kartais ten, kur čia 5x5, ten kažkur ten biškiai, ten buvom ten, žinai, ten gal 5x5 tos bados negautum, žinai, o kitą kartą tu viržės, ten taip per tas rankas ant tave šienauja, aš atsimenu, mes jau ten prieš Uteną, man atrodo, žaidėm, o ten viskas prasiveržė, jau matau, ten skušas iš galo pareina. Ten gyvenimas per akis, va tai perbėga, žinai, aš jau ten atrodo įsivaryt tą kamuolį, ten aš ten žiūriu, ten kaip ten tie žaidėjai krenta, kaip viską, nu, aš labai gerbiu tos visus sportininkus, tos 3x3 krepšininkus, visą kitą, žinai, yra žiauriai sunku, bet ir aš esu pakankamai racionaliai mąstantis ir suprantu, kad tai turbūt ne man yra tas 3x3 ir manau, kad ten kojos daugiau ir nekišiu. Nors niekada negali žinot, žinai, va yra Semaška, žinai, žiauriai gerai žaidžia, Razutis, žinai, yra irgi tų mažų žmonių, kurie tikrai gerai žaidžia ir niekad nereikia, žinai, spjaut, bet kol kas noro nelabai yra. Bet va taip žiūrint, jeigu noriu, tarkim, pasaulį pamatyti ar kažką tokio, tai 3x3 yra jo, ta vieta, kur, ta prasme, nu, tikrai apkeliausi, nežinau, gal bet turi irgi kažką laimėt, kad keliautum. Nu, tas jo. Tai visai tas gerai, nes tarkim, kai Vyčio Hebra, kaip mes lošim pirmą grajį su jais, kažkas sakė, kad jam pasakoja, kad po mūsų varžybų tiesiai lėktuvo ir Ameriką. Tai, nu, nežinau, man sakau, aš kai noriu pasaulyje pamatyti kuo daugiau, tai, nu, būtų nebloga galimybė. Tik tai, na, aišku, reikia laimėti, kad ten patekti. Mokslinis daktaro laipsnis ar sėkmingas nuosavas verslas? Kaip pagaliau? Mokslinis daktaro laipsnis ar sėkmingas nuosavas verslas? Aš tai už verslą. Praktiškai, nenareikšmiškai. Aš manau irgi. Labiau gal sėkmingas nuosavas verslas. Na, jau turbūt jau to daktaro laipsnį pasiekęs, jau turbūt... Nieko pakurti nebegali, nes okay, mokslininkai jau, nu, retas būna, kur iki 50 baigė tą mokslinį. Ne, tai kad ten ilgas laikas, ta prasme, aš suprantu, kad ten kad daktaro laipsnį gauti turi daug metų ten būt, bet nežinau kažkaip. Mokslas yra labai svarbus dalykas. Čia, jeigu jau patinka mokytis, tada gali sėkti, bet jeigu mokais tam, kad reikia ir tam, kad nori pabaigti visą kažką darėti, tai manau tikrai verslas pamatė. Nežinau, net kurį atskaidrė tas, gal irgi verslas, nežinau, jeigu geras verslas, tai ką, žinai, tai gerai gyveni, ko daugiau norėt, žinai.
Ar trikdo kalbas, kada Olimpas turi laimėti NKL? Kaip, kaip? Ar trikdo kalbas, kaip kažkas šneka, kad Olimpas turi laimėti NKL? Manęs tai visai netrikdo, man tik tai yra gal kartais net netiek dėl savęs, kartais nebent dėl komandos draugų, žinai, baisu, kad nepazrytų toks tokia meškos paslauga, žinai, kad čia visi šneka, atrodo, kad viskas gal ir gerai yra, ir kad, nu, tiesiog užmygtų, žinai, ant tokių, vat, laurų, kurielį mes nieko nesam laimėję, žinai, mes, nu, kaip ir Jonas sakė, tai, žinai, yra komanda, kurie, komanda sudaryta iš žaidėjų, kurie dar nieko realiai nėra įrodę, ir kurie dar nori irgi dar kažkur, gal, žinai, kažką išeiti realiai mum, ten, kad užžiūrės nosis ir ten galvo, kad mes šitą laimėsim, tai čia būtų labai kvaila, žiauriai kvaila būtų. Tai man tik dėl to yra baisu, žinai, kad nebūtų tokio rūbinio, tokio, žinai, mąstymo, kad tai čia šiandien žaidžiam, čia prieš kažką saliginai antro septinto komandą, žinai, ir mes čia galbūt laimėsim, žinai, čia taip ar taip laimėsim. Ne, negali tai būt. Turi būti varžybos, va, tarkim, rytoj žaidžiam, tarkim, prieš Šakių Vytį, žinai, ir mes visą koncentraciją yra ta Šakių Vytį ir turim varžybos, po varžybų taip eit. Ir tada manau, kad viskas... Labai tikiuosi, kad viskas bus gerai, žinai, tikėt, kad tu laimėsi, tai taip faktas turi būti, aš irgi tikiu, kad mes laimėsim, žinai, ir tikrai tikiu šventai, kad laimėsim. Bet tas tikėjimas ir, žinai, ir taip žinojimas, kad tai čia mes tikrai laimėsim, yra du skirtingi dalykai. Tai, nežinau, su tokiu požiūriu, kad kiekvienas varžybas eit kaip paskutinės ir tada viskas, manau, kad bus gerai, žinai, bet tik su tokiu požiūriu. Man tai asmeniškai irgi nėra tas, kad trikdo ar kažkas tokio. Aš realiai net negalvoju apie tą dalyką, kiek nueisim, bet, nu, aišku, norisi tos pirmos vietos, nu, bet tiesiog reikia žaisti, reikia gerinti žaidimą iki tos, kaip sakoma, kad reikia laimėti, ne pirmą sezoną varžybos, paskutinės. Tai, yeah. Teisingai. Tai čia tas, bet nežinau, aišku, favoritų būt, man asmeniškai yra vis laik sunkiausia. Negu būtų underdogų, nes visi iš tavęs tikisi. O tai kiek, pavyzdžiui, kartu buvai favoritas, tarkim, žinai, va, kad Fridas laimėt, tarkim, žinai. Nes aš, pavyzdžiui, aš, pavyzdžiui, asmeniškai niekad nesu buvęs, žinai, nu, mes, aš žaidžiau, žinai, tarkim, kai LKL buvo, aš visą laiką buvau, nu, mes buvom tie underdogai, žinai, visą laiką, žinai, tiek Pasvaly, tiek Alytui. Ir čia realiai toks pirmas kartas, kai, tipo, čia, žinai, taip, nu, turi tu pačią laimėti, žinai, nu, ne visai, kad tu turi laimėti, bet, nu, dabar toks jau, kur jau grinai, jau, tipo, čia tas šneka, kad čia turėtume laimėti ir visai kita visi iš aplinkų, žinai, ir man gal net pačiam buvo įdomu, kaip čia išėjus, žinai, su to tokiu dalyku tvarkytis, bet kažkaip man nieks nesikeičia, tu indas varžybas, kaip ir visas varžybas, žinai, stengias, žinai, ten krenti ant to kamulio, darai visą, kad tik geriau būtų komandai, žinai, ir viskas, ir visą save atiduosi, kaip vienose varžybose, tada net jeigu ir pralaimėsi, neturėtų būti labai, žinai, gaila, kad pralaimėjai. Aš tai irgi, kaip klausiu, tai nesu buvęs labai to favorito, nežinau, gal pirmas sezonas Ankelė, kai buvo komandėlė, gal nebuvo tokia, nu, prasta surinkta, bet kažkaip taip gavos, kad pirmam etape play-off iškrytom ir nežinau, bet taip, kad favorito, tai irgi realiai pirmas sezonas, toks mano, tai yra dėl ko kovot. Taip jūs esu. Manęs tai viskas tas pats, kas ir jum, tikrai netrikdo. Irgi pirmą kartą tokioje situacijoje, kai favoritas esu, esam. Ir kaip tik gal labiau pasitempi prie to spaudimo, nežinau, negu visi kalbėtų, kad va čia pralaimėsim NKL. Kaip tik geriau, kad kalbėtų gal, kad laimėsim. Nu jo, yra tas, ja, tai, tas yra iš tikrųjų noras. Noras turi visą laiką būtų. Nu, įrodyt, kodėl esi favoritas. Jeigu nebūtų noro, tai čia net ir, nu, to normalų uždimo nebūtų, žinai, kad tas noras turi būti faktas, žinai. Nu, norėtųsi man bent jau kažkokią tai vieną titulą per karjerą pasimti, žinai, nes dievas mato, labai norėčiau, kad būtų kitaip, bet, žinai, nu, yra tai, žinai, kad tose komandose būdavo, kur stengdavai į play-off, žinai, patekti, ten apie tas kovas su Žalgiriu finale LKL negalvodavai, žinai. Tai norėtųsi labai titulą pasimti, bet ar, tarkim, rinktis taip, kaip Mažeikiai, tarkim, išėjo, ane, iš antros vietos, ir tada žaisi LKL kitą sezoną, tai ar geriau, tipo, ne, nu, aš net nežinau, realiai toks, norisi du laimėti, bet turbūt dar labiau norisi gal tiesiog, kad ir kokiais įmanomais būdais, tais kitais metais tam LKL būt, žinai, gal net nežinau, kaip protingiau čia atsakyti
tą klausimą. Atsakant į jūsų klausimą, manau, tai kad į LKL gal net svarbiau išeiti, nes yra komandų kiek laimėjo tą NKL ir 3-4 kartus, pavyzdžiui, Marijampolė ir neišeina ir ką. Atrodo kaip ir nieko. Aš tai manau, kad svarbiau yra titulo paimti. Ir tada, jeigu, va, tarkim, kaip sakei, kad Marijampolė laimi, neišeina, bet tu jau turi pas savęs titulą, čia jau reiškia, kad tu esi išaugęs tos lygos marškinėlius. Bet va, pavyzdžiui, Mažeikiai dabar taip išėjo vis tiek jie labiau. Jie netitulą paėmė, bet... Netitulą, bet... Nu, nežinau, čia tas. Bet vis tiek realiai kaip žaidėjas, nu, kad ir nesu komanda, tada realiai gali kelti LKL, jeigu, tarkim, pasiūlymų yra kažkas tokio, bet man tai, sakau, asmeniškai svarbiau, kad titulą laimėti. Gal net ir gal net. Skau, jeigu reikėtų dabar rinkti, žinai, ar laimėti titulą, bet likti, nu, žinai, bet taip pat tiesiog laimėti titulą, ar taip pat likti ten antriem, tretiem, žinai, ir išeiti į LKL. Na, jaučiu, eičiau į LKL, žinai, vis tiek jaučiu, varyčiau. Gaila, didesnį titulą nebūtų, bet jaučiu. Bet čia neįmanomi dalykai praktiškai, žinai, nu ką čia. Kalbam, žinai, apie tą, kas čia praktiškai, nu, neįmanoma. Ačiū visiems, klausiusiems. Buvo Tadas Budrys, Jūsas Veversys ir aš, Paulius Anisevičius. Tikiuosi, kad patiko ir sudė. Viso. Viso.